Ir per tas dvi dienas atrodo, kaip visi, kaip šeimos nariai, kažkokie giminaičiai, geriausi draugai. Na tai va, aš tai irgi sprendžiu iš to, kad sumažėjo nerimo ir įtampos, sprendžiu iš to, kad atsirado daugiau meilės. Kažkaip, nu, pamilau visus čia esančius. Aišku, ir svarbiausia. Ir svarbiausia. Taigi, gavau tą laimingo gyvenimo raktą, kuriuo reikės bandyti atrakinti tas duris. Gavom tas žinias, kuriomis kaip įsisavinsim, taip ir turėsim gyvenimą toliau, tolimesnius tos pojūčius. Jeigu vat, užsijimsim, dirbsim su savim, aš manau, čia visi pasieksim vis didesnė ir didesnė tą palaimą, ramybę ir meilę. Visada.